velykis. Nuostabus pavasaris už lango. Ir ne viena to, šiandien turime puikų renginį, puikias asmenybės ir žmogų kaltininką, dėl kurio mes čia susirinkome. Šiek tiek pradėsime mūsų pokalbį, mūsų diskusiją apie gerbiamą kaltininką Jurgį Vanagą ir jo šiandien pristatoma knyga yra Antakalnis, kilmė, raida, žmonės. Žodį pirmiausia norėčiau suteikti Valdovų rūmų direktoriui, daktarui Vydui Dolinskui. Ačiū labai Perliui. Perliui pristatant profesorių Jurgį Vanagą, taip kažkaip toptelėjo mintis, Antakalniui labai pasisekė. Gyveno Sapiegos, gyveno Sluškos, Oginskiai, Vileišiai, net Žygimantas Augustas dažnai ten kažkur Antakalnio gale apsistodavo, dabar gyvena profesorius Vanagas. Tai iš tikro tikrai labai spūdingas Vilniaus priemiestis ir spūdingi žmonės jame gyvena, apie kuriuos profesorius savo monografijoje taip pat irgi daug rašo. Taigi, iš tikro pradžioje norėčiau tiesiog pasveikinti profesorių Jurgį Vanagą su tikrai solidžia, įdomia, svaria knyga, kuri jau yra nebe pirma profesoriaus parašyta knyga apie Antakalnį, gerokai išplėtota, papildyta. Na, o prieš renginį trumpai susėdę kalbėjomės, gal reiktų pasakyti porą žodžių, kodėl Valdovų rūmuose ta knyga pristatoma. Tai iš tikro progų ir argumentų tam tikrai yra labai daug. Pirmiausiai tai Lietuvos karališkoji bajorų sąjunga visada buvo ir yra Valdovų rūmų atkūrimo ir idėjos ir realizavimo aktyvi rėmėja. O profesorius Vanagas, kaip minėta, irgi yra labai aktyvus šios sąjungos narys, taigi mes jau seniai bendradarbiaujame vairiuose baruose. Taigi ačiū Lietuvos karališkai bajorų sąjungai ir profesoriui Vanagui už tai. Kita vertus, nors esu istorikas, bet architektūra, urbanistika ir kitais dalykais irgi kažkaip tenka pasidomėti ir tai yra tikrai malonumas. Todėl, kai profesorius paprašė perskaityti vienam iš pirmųjų jo rankraštį ir pastabas kažkokias galbūt pastebėjimus pareikšti, tai tikrai irgi buvo labai džiugu. Taigi dar vienas argumentas, kodėl mes šiandien esame čia. Na, o kaip jau pradžioje paminėjau, ne tik žymiausi Lietuvos didikai, bet ir Lietuvos valdovai. Ten kažkur Antakalnio gale turėjo būti viršupis, ar ten jau net už Antakalnio. Taigi šią tokią nuostabią vietą, pasižyminčią ir vandens rovenimu, ir gamtos grožiu, ir kalvotų reljefų, seniai buvo pamėgę. Taigi iš tikro ir šių rūmų gyventojai nebejotinai ne tik atpravažiuodavo, bet kaip galime spėti iš šaltinių nuobirų, ten ir ilgesnį laiką mėgdavo praleisti. O Valdovų rūmų muziejus irgi Antakalniui skiria dėmesį. Prieš kelis metus su Vilniaus dailės akademijos profesore Rūta Janonine ir kitu Vilniaus dailės akademijos dėstytoju Evaldu Burliu išleidome monografiją apie Sapiegų rūmus. Taigi, taip sakant, turime gyvą ryšį su šiuo istoriniu Vilniaus priemiesčiu. Na, labai trumpai norėčiau tik keliomis pastabomis mintimis pasidalinti, kuo mano manimu skaitant šią knygą, kuo ji ypatinga, kuo ji pasižymi. Tai aišku, bus tik tai kelios pastabos, čia ir šiandien kalbėsiantis prelegentai, nebejoju daugiau dar minčių pareikš. Na, bet kas man krito pirmiausiai į akis. Tai pirmiausia, tikrai labai vykusiai yra supintas pasakojimas, kada ir istoriniai įvykiai, ir vietovės, topografiniai objektai, ir asmenybės, na, tarsi audžia vieną tą patį audinį. Kaip urbanistas profesorius atkreipė į kai kuriuos labai svarbius, įdomius ir gal sunkiau eiliniam žiūrovui pastebimus urbanistinius aspektus Antakalnio ir viso Vilniaus, kaip Lietuvos sostinės raidos aspektus, apie tam tikrus ansamblius, traukos taškus, aplink kuriuos kūrėsi, plėtėsi, intensyviau gyveno, sakykime, Antakalnio priemiesčio kai kurios vietovės.
Na, ir aišku, turbūt sužavė, gal taip griežtai moksliškai sakant, tai galėtų būti ir tam tikras galbūt minusas, bet manau, kad skaitytojus sužavės, platesnį ratą skaitytojų sužavės ir tai, kad profesorius pateikė gana platų tokį bendrą ir Lietuvos valstybės istorijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pirmiausiai ir vėlesnių laikų Lietuvos sostinės arba vienos svarbiausių miestų centro, tai yra Vilniaus, tokia platesnė istorinės raidos, urbanistinės raidos panoramą ir būtent jos kontekste žvelgia irgi į Antakalnį. Daugelis išvalgų, išvadų, pastebėjimų profesorius yra tikrai originalios, nors ir remiasi pakankamai gausią literatūrą, bet tikrai galima rasti daug naujų, autentiškų minčių. Na ir taip pat, kas mėgsta ne tik tekstą, bet ir paveikslėlius, tai profesorius knyga yra tikrai gausiai iliustruota ir kas yra įdomu, kad pakankamai originale, dažnai retai skelbta arba iš vis mažai žinoma ikonografija. Pradėjau sveikinimą profesoriui knygos pasirodymo proga, o šią trumpą kalbelę norėčiau užbaigti kitų sveikinimų, bet prieš tai vieną sakinį apie tai, kas tame sveikinime yra. Kaip paprastai įvairiomis progomis yra sakoma, geriau maža dovanėlė negu dideli sveikinimai. Tai čia yra ta maža dovanėlė. Tokią dovanėlę ir visi jūs galite gauti, jeigu ateisite antradienį į profesoriaus Vytauto Urbanavičiaus dar vienos knygos pristatymą apie iš dalies ir Antakalnio gyventojus, kurie ilsisi Vilniaus katedros požemiuose. Tai yra knyga apie Vilniaus katedros panteoną. Taigi, profesoriau, šiandien mes sutinkame ne tik jūsų solidžią monografiją, bet na, iš esmės ir minime jūsų labai jaunatvišką jubiliejų. Tai to jubiliejaus proga leiskit Valdovų rūmų muziejaus visos bendruomenės vardu jūs nuoširdžiausiai pasveikinti. Ačiū jums. Sveikatos. Žinoma, aš klausydamas gerbimo Dolinskoje pagalvojau, taip, šiandien švenčiame puikią šventę, pristato profesorius knygą apie Antakalnį ir jau ne pirmą knygą, ir tų knygų turbūt jau daugiau negu 10 profesorių esat parašęs, ar ne? Bet tai būtų turbūt lygiai toks pats nusikaltimas kalbėti apie muzikos kūrinį, koks jis yra gražus, koks jis yra įstabus, tiesiog nepasiklausus to kūrinio. Tai tiesiog suderinus su gerbiamu profesoriumi, aš norėčiau keletą ištraukėlių iš tos knygos su jumis pasidalinti. Margaspalvė knygos skyrių tematika. Ir miesto teritorinis substratas, ir įvykiai, ir faktai, ir pagaliau žmonės neleido jos turinio skyrių surikiuoti sistemiškai, nuosekliai laikantis kurios nors vientisos linijos. Chronologinės, urbanistinės, tipologinės, faktologinės ar biografinės. Todėl knygos siužetui pasirinktas, gal ir kiek neįprastas, lyg ir turistinio gido metodas. Per visą Antakalnį bus peržingsniuota pasakojimo audinio rytinį išviniojant nuo dabartinės jo pradžios. Vilniaus dešiniojo kranto, Panerio įkalnė jis bus rytinamas aukštyn, brangiausiojo viso Vilniaus perlo link. Ir toliau į šiaurę, iki pačių tolimiausių miesto pakraščių. Ir jei šioje teritorinėje slinktyje ne viskas klostysis nuosekliai, jei pasakojimas kartą kitą pames koja, tebūnėtai duoklė pirmiau nustatytai išlygai. Glaušiau ir vaizdingiau už Joną Avyžių apie Vilnių vargu ar bepasakysi. Didelis, gražus miestas, žalumynuose paskendusios aikštės. Sodai, bokštai, auksas ir dramblio kaulas. Pasaka. Vilnius ne vien daili akiai, puošniais brangakmeniais nusakstytas skrinelė. Jame kryžiavosi, pynėsi ir turtino vieną kitą kalbos, kultūros, tikėjimai, tautų papročiai. Prasmingiausios eilutės priklauso 20-ojo amžiaus dailininkui Mikalojui Vorobjovui. Jis neapsiribojo pagiromis, vizualiam Vilniaus įvaizdžiui.
bet lyg ir atskleidė miesto dvasę. Bokštų ir varpinių lieknas miškas iškyla viršum jo. Prieš mus, neprislėgtas prie žemės didmiestis, paskendęs kasdieninių reikalų triukšme. O maldų ir relikvijų, sapnų, stebuklų ir tikėjimo vizijų šventovė. Paslaptingai romantiškas yra šis miestas. Jo išviršinėme tapybiškame žavesyje glūdi neišaiškinami mįslingi slėpiniai. 14 amžiaus viduryje užimamų plotų Lietuva buvo tapusi didžiausia Europos valstybė. Jos teritorija užėmė apie 800 tūkstančių kvadratinių kilometrų. Bet tik viena dešimtoji šio ploto užėmė etninių lietuvių apgyventos žemės. Daugiatautė nuo pat įsikūrimo iki pat oficialaus LDK krikšto 1387 metais Lietuvos sostinė Vilnius buvo mišrus miestas. Kultūrų paribyje, išaugusiame mieste, nuo pat pradžių skambėjo ne tik lietuvių, bet ir lenkų, rusų, vokiečių kalbos. Be pagonybės vietos gyventojai išpažino ir katalikybę, ir ortodoksinę krikščionybę. Formavosi savita miesto ir priemiesčių tautinė, konfesinė, socialinė geografija. Senuosius archyvus išnagrinėjęs Jungtinių Amerikos valstijų Berklio universiteto profesorius Davidas Frikas nustatė, kad 1650 metais Vilniuje gyveno lenkai, lietuviai, vokiečiai, rusėnai, žydai, totoriai, saujelė škotų, italų. Veikė 23 katalikų, 9 unitų bažnyčios, viena ortodoksų cerkvė, po vieną kalvinistų liuteronų šventovę. Religinės apeigos taip pat buvo atliekamos vienoje pagrindinėje sinagogoje ir mečetėje. Gatvėse gali išgirsti kalbant lenkiškai, senąją rusėnų kalbą, vokiškai, jidiš, lietuviškai. Raštai rašomi ir lotynų, ir bažnytinės slavų, hebrajų, aramėjų ir net šiek tiek arabų kalbomis. Taigi 17 amžiuje Vilnius daugiakultūris miestas, kuriame savo vietą rado skirtingos kilmės ir skirtingų tikėjimų žmonės. Kaip ir daugelį Europos miestų, skirtingos tautybės ir tikybos apsigyveno Vilniaus senamiesčio dalyse, atkreiptose į atitinkamas pasaulio šalis. Vakarų apeigų krikščionys, Romos katalikai, liuteronai, kalvinistai mėgo kurtis į vakarus nuo valdovų kelio, nuo Rūdninkų vartų besidriekusią Rūdninkų gatve iki Turgaus aikštės. Toliau Pilies gatve iki Žemutinės pilies vartų, o rytiečių apeigų krikščionys į rytus nuo šios ašies. Skirtingų konfesijų ir religijų išpažinėjai, apsigyvenę ankštuose kvartaluose, buvo priversti rasti sugyvenimo mechanizmus. Todėl dar ir dabar tebeegzistuojantys vilniečių elgesio modeliai kildinami iš senųjų tolerancijos tradicijų. Nors pagal apsigyvenimo preferencijas Vilniaus rajonai skyrėsi ir priklausė daugiausia vienos tikybos atstovams, ši vidinė integracija ir išorinis atsiskyrimas kasdieniu buitiniu lygmeniu nebuvo paprastas ir lengvas. Jų buvo nemažai namų, kuriuose po vienu stogu gyveno įvairių tikybų žmonės. Davidas Frikas tai vadina sugyvenimo ir tolerancijos drama. Lietuviškiausia Vilniaus gyventojų dalis, kaip byloja daugelio istorinių šaltinių filtruoti, koncentravosi šiaurinėme Vilniaus pakraštyje, palei upę. Ir ypač kairę krančiame Paneryje, dar tik prasidėjusiame formuotis, Antakalnio priemiestyje. Apie tai byloja 16-18 amžiaus dokumentuose minimos abiejose Neries pakrantėse gyvenusių pavardės. Juodelė, Gaigeris, Margamušys, Zemčiūnas, Ožys, Kudrys, Žemaitis, Virbutis, Vilčiūnas, Eismantas, Matulis. Daugiausiai jie užsiminėjo žvejybą, bet buvo čia ir smulkiųjų amatininkų. Antakalnio žvejų bendruomenė buvo susitelkusi ir organizuota. 19 amžiuje prieš kalėdas, ant Vento tarpsnio, šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčioje jį užpirkdavo ankstyvasias mišes rarotas už visus žvejus, kad viešpats palaimintų jų darbą. Iškilmingos mišios
buvo švenčiamas šios bažnyčios dešinėje, priešais penkių Jėzaus žaizdų altorių. Žvėjai giedodavo suplikacijas ir guldavo kryžium prieš altorių. Mišes užpirkdavo bendruomenės vyresnysis. Pasibaigus iki šventiniai prekybai žuvimis, pagal tradiciją, užupio turguje iš žvejų surinktą rinkliavą, jie aukodavo bažnyčiai. Bažnyčia leido parapijinį mėnraštį Žinios. Vedomosčiai. Vileišinė Lietuvos tikrosios lietuvybės Vilniuje lopšys. Antakalnio praeities architektūrinių įžymybių sąrašas nedidelis. Jį dar užbaigti Vileišinė, Lietuvos baroko perlo, šventų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčios, kaiminystėje pastatytais puošniais neobaroko rūmais. Prakilnumu jie gal ir neprilygsta jai, Sapiegų ar Sluškų rūmams, bet tapo svarbiu ir neskiriamu 20-ojo amžiaus atgaivintos lietuvybės žydinius. Negautų jie dažnai vadinami tiesiog lietuvybės rūmais. Tai rezidencija, kurią pasistatė, kurioje įsikūrė ir lietuvišką dvasę skleidė Petras Vileišis. Garsus inžinierius, tiltų statytojas, pramonininkas, verslininkas, visuomenės ir politinis veikėjas, švietėjas, literatas, vertėjas, leidėjas, redaktorius, mecenatas, labdarininkas. Istorijoje užfiksuota ir žmonių atmintin giliai nusėda garsių asmenybių, valdovų, vadų, lyderių veikėjų vardai, revoliucijų, perversmų, judėjimų smaigalyje atsidūrusios asmenybės. Jie tampa tarsi epochų ir vėliavnešiai. Deja, nepalankioje užmarštyje, tai antrame plane, šešėlyje, fone dažnai lieka nemažiau tiems įvykiams nusipelnę žmonės, dėja jų pamatus, savo darbų pasiaukojimų, konkrečiai veiksmingą paramą sukūrė jų prielaidas, sudarė galimybės. Vienas tokių tinkamai neįvertintų Lietuvos nepriklausomybės atkūrėjų yra inžinierius Petras Vileišis. Atlikti didžiuliai, konkretus apčiopiami jo darbai ir nuopelnai lietuvybei, jo spaudai, menui, visai kultūrai dar laukia tautos dėmesio ir dero pripažinimo. Su Jonu Basanavičiu jis buvo ne tik beveik vienmetis. Abu buvo vienos socialinės kilmės. Mužiksūniai, anot Biržiškos, abu tapo ryškiausiomis 19 amžiaus antros pusės, 20 amžiaus pradžios lietuvių tautinio sąjūdžio figūromis. Deja, istorija juos išskyrė. Vienam teko aukščiausias tautos patriarcho titulas, kitam tolydžio besikaupiančios laiko apnašos. Ar nepriklausomybė Lietuva būtų atgavusi dar iškilmingai švenčiamą dieną, jeigu pradėtoms leisti Vilniaus Žinioms, talkininkauti į Lietuvą Petras Vileišis nebūtų išsikvietęs Jono Basanavičiaus? Ar ir kada skrydžiui būtų išskleidusi sparnus Lietuvos kultūros meno paukštė, jei nebūtų grįžęs Petro Vileišio prikalbintas Mikalojus Konstantinas Čiurlionis? Jei pirmąjį lietuvių dailės parodai Vileišis nebūtų pastatęs rūmų ir nesurengęs jos? Išgarsėjusiam visoje imperijoje, įtakingam, Vilniuje gerbtam, turtingam, plačių pažinčių, impozantiškam, aristokratiškų manierų, po Vilnių važinėjusiam baltai žirgais pakinkyta karieta, Petrui Vileišiui buvo atviros visos aukštuomenės sluoksnių durys. Tai labai pravertė tautos reikalams visapusiškai ir pasiaukojamai atsidavusiam vyrui. Koks buvo Petras Vileišis? Stebina dar jaunystėje tvirtai užsibrėžta trajektorija atkakliai siekti profesinių aukštumų. Pasirinkta nuosekli idėjinė pozicija nepaliaujamai kovoti už lietuvybę. Kaip priesaika savo kraštui skamba 19-mečio Petro Vileišio ištarti žodžiai išvažiuojant mokytis į Peterburgą. Brangi tėvynė, kol būsiu gyvas, dirbsiu tavo labui. Studijų metais aplink save jis jau telkė bendraminčių lietuvių būrelį, su jais leido laikraštėlį Kalvis Melagis, beje rašyta ranka, nes spausdinti lotyniškais rašmenimis buvo uždrausta. 1883 metais jis buvo išsiųstas į 8 mėnesių komandiruotę į Belgiją,
tikrinti Rusijai teikiamų geležinkelių bėgių kokybę. Pro principingą inžinierių nepraslysdavo brokuota produkcija, dėl ko neišvengta konfliktų su tiekėjai. Jau tada išryškėjo ir išgarsėjo jo tvirto ir principingo specialisto reputacija. Savo ruoštų stengėsi tobulėti, būti šiuolaikiškas, išstudijavo ir vėliau sėkmingai taikė praktikoje sudėtingą, net šiems laikams, kesoninį tiltų atramų statybų metodą. Per palyginti trumpą laiką Petras Vileišis pastatė apie 100 tiltų per Rusijos upes, Ukrainoje, Lenkijoje, Latvija nutiesė daug kilometrų geležinkelio linijų. Darbas nebuvo lengvas. Siekiančiam aukštos darbų kokybės, o kaip tik reikalavo geležinkelių tiltų statybą, jam plataus masto darbų vadovui teko demonstruoti ne tik teorinės, kabinetinės, specialybinės žinias, bet ir griežtus reiklaus vadovo bruožus, kietą charakterį, nenolankų priekabumą. 1908 metais Petras Vileišis rašė savo broliui Jonui: kas mane stūmė prie Vilniaus žinių įsteigimo? Tėvynės meilė, patriotizmas, didžiausias noras savo tėvynę atgyvinti. Ir kitoje vietoje, pilnas visokių mislių, namon sugrįžau ir sakau: mūsų kraštas didai laimingas galėtų būti, bilė tik tai jame šviesos užtektinai būtų. Šviesos, šviesos mums reikia, 100 kartų šviesos. Ir vietoje epilogo užverstas paskutinis knygos puslapis. Autorius norėtų tikėti, kad ji buvo naudinga skaitytojui, siekiančiam geriau pažinti savo miestą, jo praeitį. Pažinti ją, pažinti viso krašto praeitį būtina. Ypač Viktorijos Daujotytės žodžiais Lietuvai išsivaikščiojant. Kai imame jausti grėsmę tautai, prigimtai tapatybei, saugančiai mūsų sąmonę, turime grįžti ne tik į prieškarį, turime grįžti į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, į dar prieš unijinį laiką, prie Vilniaus, prie jo šventovių, bokštų ir akmenų, prie svarbiausiųjų istorijos asmenų. Turime suvokti, kiek daug jų mintyse buvo Lietuvos valstybės valstybingumo. Turime prisiminti, kas mums atkakliai iš to laiko prisimenama. Nėra Lietuvos be Vilniaus kaip svarbiausio Lietuvos miesto. Ir nėra Vilniaus be Lietuvos. O ar yra Vilnius be Antakalnio? Norėčiau žodį suteikti profesoriui Algimantui Mačiuliui. Kažkokių negerovių, būtinai piršti savo nuomonę, kažką taisyti. Deja, nors ir labai stengiausi, bet nepavyko rasti šitoj knygoj kažkokių ypatingų trūkumų arba piršti savo pasiūlymus. Ir tai visiškai suprantama. Nes profesorius yra žinomas Lietuvoje kaip urbanistikos teoretikas, parašęs žymes monografijas urbanistikos srity, kaip buvo minėta, be to vadovėlius. O kaip žinome, vadovėlį parašyti reikalinga labai precizijos ir tikslumo. Todėl aš nesistebėjau, kad ten k
kas nors būtų nepreciziška šito knygo, nepažymėta. Šalia minimų jo kapitalinių veikalų, mokslinių darbų, monografijų ir vadovėlių urbanistikos veikys, dar rašo ir platesniam skaitytojui. Prisimenam dar jo įdomią knygą apie Šančius, Kalno Šančius. Man tai buvo labai įdomu tą knygą paskaityti, nes aš gimęs Kaune ir krikštytas Šančių bažnyčia. Tai aš minėjau gerbiamam Jurgiu, kad sakau, man knyga visai įdomi, bet ir patiko ir gale knygos būtent Šančių žargono žodinėlis. Ten, kad jie įdomiai kalbėjo, tai gaila, kad tapėme tokio žargono nėra, kaip Kauno Šančių sakė. Ir apie Šančius, ir apie Antakalnį, jo populiaresni moksliniai darbai turi labai didelį pasisekimą. Momentaliai išpirkami, jau išėjo antras leidinys apie Antakalnį. Ir šiandien turime šitą knygą. Aš tikiuosi, kad jinai irgi turės tokį patį pasisekimą, kaip ir ankstyvesnės jo knygos skirtos platesniam skaitytojui. Man, pavyzdžiui, buvo įdomu ir recenzuoti, skaityti ir ankstesnės knygas apie Antakalnį ir šitą knygą, kadangi ilgą laiką su šeima gyvenome Antakalnį. Jis man toks mielas, savas kvartalė, kurį profesorius Bredikis suprojektavo ir tam kvartalė gyveno Nasvytis su savo šeima. Priešais gyveno Čekanauskas šeima, Bredikis, ten iš vis projektavimo instituto daug darbuotojų. Toks vienu žodžiu buvo dar ir centras. Tos namus, tą kvartalą dar vadino Amerikonų. Gal vyresni prisimena, kur grįžo čia į Lietuvą, buvo tokių grįžusiųjų. Tai kur aš dabar čia suku, noriu pasakyti, kad profesorius Vanagas rašė apie Antakalnį 19 amžiaus pabaiga ir 20 amžiaus pradžia. Aišku, tai labai įdomu skaityti. Jis, kaip čia buvo minėta, akcentavo pačias įdomiausius objektus, architektūrinius objektus, būtent Antakalnį ir Sluškų rūmai, ir Sapiegų rūmai, ir Petro Vileišio namai, ir daugiau čia galima būtų vardinti. Bet tikiuosi, kad gerbiamas Jurgis tęs šitą darbą ir rašys toliau būtent apie tą tarybinį laikotarpį ir jo nepriklausomybės laikotarpį. Nes čia įvyko tuo laiku įdomus dalykai. Čia, pavyzdžiui, Chlamausko ir Zigmo Landbergio duetas sukūrė savo bene įdomiausius objektus, būtent ligoninės, šitą universitetinės ligoninės ir poliklinikos kompleksą, sukūrė polikliniką. Paskui daugiau galima būtų paminėti būtent objektų
ir Masilionytės vaikų, polikliniką. Ir daugiau čia nevardinsiu, bet matyt skaitytojai būtų įdomu ir šitas laikas pažiūrėti. Aš prisimenu, čia projektavo ir Gediminas Valiuškis gyvenamus namus ir paprastai architektai projektuodami savo kažkam tuo metu nomenklatūrai dar sugebėdavo pusrusį ir savo butelį susiprojektuoti. Tai mes jau kaldavom, kad buržuaziniais metais pusrusiuose patalpindavo kiemsargius, o sovietmečiu jau architektai apsigyvendavo tose vietose. Tai neužtęsus labai ilgai kalbos, palinkėsiu gerbiamam toliau tęsti studijas apie mums įdomą Antakalnio istoriją. Baigdamas dar noriu tą progą pasveikinti Jurgį, nors mėnesis jau praėjo, su juo tokiu gražiu jubiliejų, tik 85 metai. Man biškai daugiau, būk sveikas. Atkatestų gerbiamas daktaras Viršėnas, leidyklos direktorius, kurį būtent šią knygą išleido. Dažnai taip natinka mūsų leidyklai turbūt ir pirmą kartą. Ir džiaugiuosi, profesorius Vanagas atrado kelią daugiau po 10 metų vėl pas mus į Dailės akademiją. Taigi tas bendradarbiavimas tarp aukštųjų vyksta ir kažkokių ypatingų direktyvų, jeigu yra bendrų tikslų, bendrų projektų. Ir vargo tikrai leidyklai nebuvo, atėjo su dviejomis solidžiomis recenzijomis, profesorius Rimanto Mačiulio ir šių rūmų valdovo čia šeimininko Vytauto Ulinsko. Taigi, ir man pačiam, nepaisant tų recenzijų, buvo labai įdomu skaityti rankraštį, nes kaip ir kiekvienas dažnas studentas atvykęs į Vilnių studijuoti iš Lietuvos vietovių, apsigyvendavo Saulėtekyje ir kiekvieną rytą vakarą važiuodavo į senuosius rūmus per Antakalnį. Aš paplankydavo mintis, kad ne tik norėtųsi čia likti, gyventi, bet ir kildavo klausimų, o kokia tų pastatų istorija, kokia ta rajono istorija. Ir, na, bet taip ir praeina laikas, nebesidomint, tad čia buvo labai gera proga man su dideliu įdomumu kibti į šį tekstą ir išties daug sužinoti apie jau tokius žinomus ansamblius, Sluškų rūmus, Sapiegų, Petro ir Povilo bažnyčią, bet ypatingai pradžiugino tokios įdomesnės žinios apie paslaptingą tramvajų gatvę ir jos istorijos išryšimą. Na ir žinoma, tas šiaurinis rajonas, tai buvo hipodromas, galvojau, reiks atšilus orams jo ieškoti, kur tai viskas vyko, kur tos nuostabios aviacijos šventės. Na ir dabar buvo skaitytas pasažas apie Vileišių rūmus, tiksliau Vileišį. Ir taip gerai pagalvojus, jeigu ne ši asmenybė, ne šie rūmai, tai ar mes švestume šešimtmetį, gal čia per drąsų, bet iš tikrųjų Vileišio nuopelnai Lietuvos priklausomybei yra labai, labai svarbus. Tas Basanavičiaus pasikvietimas, taigi vėlgi per šią knygą, kuri atrodo skirta tik Antakalniui, išaiškėja labai daug Lietuvos istorijos momentų. Ir čia profesorius tarsi tęsė
19 amžiaus, 18 amžiaus istorikų Balinskio, Kraševskio ir Rogalos tradicija rašyti apie Vilnių, bet ir kartu plačiau visą Lietuvos istoriją. Aš norėčiau palinkėti, prisidedant prie profesoriaus Mačiulio, kad tikrai dar būtų tęsiama Antakalnio istorija ir kad kitų knygų pristatymai vyktų restauruotose Sluškų arba Sapiegų rūmuose ir kad profesoriaus parašymai tikrai prisidės prie tų darbų, prie to įvykio. Tai linkiu geriausios kūrybinio įkvėpimo. Pagrauja profesorius Vanagas, daug čia buvo kalbų apie jį, daug lūkesčių dėl tolimesnių darbų, tai gerbiamas profesoriau, kokios tos viltys į ateitį žiūri? Labą dieną, garbios ponios, garbos ponai, malonu matyti gausiai susirinkusius jūs šį gražų atvelykio popietę. Dėkoju šių rūmų šeimininkui, gerbiamam Vidui Dolinskui, kuris ne tik buvo recenzentas, labai nuoseklus, labai išsamus ir man davė labai gerą pamoką savo recenzijai. Ir aš padariau iš to didelės išvadas. Niekad nevadinti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sutrumpintų LDK. Sakė, Lenkai savo KP, Karona Polska, niekad nevadina. Krulėpsų Polska niekad nevadina. Parašo pilnus žodžius. Ačiū labai gerbiamiems recenzentams, Algimantui Mačiuliui, gerbiamam Mariui Krišėnui, kuris maloniai sutiko Dailės akademijoje išleisti šitą knygą. Labai dėkuoju gerbiamam Perliui Vaisietai šios dienos moderatoriai. Čia buvo labai daug kalbėti apie bajorystę, apie tai, kad čia tose rūmose bajorai nesvetimi. Tai noriu gerbiamiems susirinkusiems priminti, kad gerbiamas Perlis Vaisietai yra Lietuvos karališkosios bajorų sąjungos vadas. Tai čia irgi man didelė. Norėčiau savo kalbą pradėti nuo padėkos Lietuvos Seimui, konkrečiai pirmininko pavaduotojai Rimai Baškieniai, kurios pavaduotoja, gerbiama dama, mano gerų draugų pažįstamų dukra, kuri įteikė man šitokį aukštą Lietuvos apdovanojimą. Aš tiek niekad nesitikėjau, kad šiandieną grįšiu su tokiu gražiu Lietuvos pažymėjimu. Na, kalbant apie knygą, čia buvo nekartą minėta, kad nesu istorikas, nesu specialistas šitos srities, esu profesionalus architektas urbanistas. Pabrėžiu, architektas urbanistas. Gal čia bus ir pertekliniai paminėti, kad tai nėra vien tik tai architektūros specializacija, tai yra šiek tiek kitas truputį požiūrės į visą tą kompleksą klausimų, kuriuos sprendžia architektas ir urbanistas. Architektas pradeda savo kūrybą nuo detalių, nuo žmogaus aplinkos, nuo jo elementaraus apvalkalo, plečia iki būsto, plečia iki pastato ir panašiai. Urbanistika yra priešingas, yra, jeigu ten induktyvinis metodas, čia yra deduktyvinis, nuo visumos prie detalių. Ir štai perskaitęs labai daug literatūros apie Antakalnio įžymybės, o parašyta yra nepaprastai daug ir tai yra neveltai, dėl to, kad tai yra iš tikrųjų Lietuvos perlo dinys. Bet man šiek tiek buvo truputį gaila, kad buvo kalbama daugiausiai apie interjerus, apie jų ištaigumą, apie baroko purslustos nepaprastai vertingos, kurios labai aukštai vertina užsienio architektūros, ypatingai interjero specialistai. Mane domino tai, kas būdavo apeinama. Aplinka, iš ko formavosi, kaip susiformavo, kaip susikūrė, kodėl išaugo Antakalnis, kodėl jis toks, ne kitoks. Ir čia man kaip urbanistui buvo, kaip sakant, mano duona, dėl to, kad aš esu šitą temą parašęs daugelį mano
etnografijų, apie miesto teoriją, apie urbanistiką, dėstęs 20 daugiau metų šitą discipliną aukštojoje mokykloje. Ir man štai parūpo pažiūrėti Antakalnį truputį iš kito taško. Ir jis man šitas taškas atskleidė daug tokių dalykų, apie kuriuos norėčiau jums labai trumpai šiandien pakalbėti. Tai yra iš tikrųjų unikalus Vilniaus rajonas. Pirmiausia, geografinė padėtis. Išsidėstęs siauru ruožu tarp Neries ir Antakalnės, Antakalnio apeiginės kalvyno, jisai driekiasi nuo šiaurės į pietus iki pat miesto širdies, miesto centrinės dalies. Nėra pasaulyje kitos sostinės, ir aš tvirtinu tai su visiška atsakomybė, kur į miesto centrą, į pačią jo širdį, Gedimino pilies kalną, atvestų žalias latakas, žalias liežuvis nuo Nemenčinės miškų, Sapieginės Pavilnio regioninio parko, Sapieginės miškais iki pat Gedimino pilies. Čia yra unikalus atvejas. Mes turim tokią gamtos ir urbanistikos vienovę, kad čia galime nepaprastai didžiuotis. Na, paprastai miestas formuojasi pagal magistrales, pagal gatves, pagal pravažinėtus kelius, kurie kryžiuojasi kurioje tai vietoje. Vilniuje šitie keliai kryžiavosi todėl, kad miestas turėjo nepaprastai vertingą, šiandien sakyčiau, inžinierinį įrenginį, gamtos suformuotą, tai būtent brastą per Nerį. Tai jinai buvo dabartinio žaliojo tilto vietoje ir čia patikėkit, kaip į piltuvą sutekėjo iš pietinės dalies labai daug kelių ir po tos brastos įsišakojo į labai daugelį Lietuvos šiaurės, ypatingai šiaurės vakarų sričių būsimieji keliai. Antakalnis klostėsi truputį kitaip. Čia pagrindinė ašis, kuri yra šiandien tebetarnauja, tai yra Antakalnio gatvė, vedė iš Nupilių centro į buvusias rusų žemės. Tai pagrindinis buvo kelias. Kodėlgi miestas susiformavo nuo Gedimino pilies į pietus, į senamiestį, o nesivystė į šiaurinę dalį į Antakalnio pusę. Čia yra labai daug ir gamtos lemtų, ir žmogaus veiklos, ir karų pasekmė. Labai bus turbūt įdomu sužinoti, kad tyrinėjant Vilniaus brandulį, istorinį brandulį, šalia pilies buvo išaugusi gyvenvietė ne tiek į pietus, kaip kad dabar senamiesis, bet šiaurė. Tai buvo vadinamas kreivasis miestas, kreivoji pilis, kurio šiandieną nėra likę nei pėdsako statybų prasme, yra tik tai likę trys kryžiai. Tai buvo miesto dalis aptverta medinė siena, pastatai buvo iš medžio daugiausiai. Ir tai buvo teritorija, kurioje gyveno keli tūkstančiai gyventojų, miesto gynėjų ir panašiai. Ir čia, kai kilo konfliktas tarp Lietuvos magnatų, tarp Sapiegų ir Sluškų, kitaip sakant, tarp bajorų ir Sapiegų, kurie buvo pagal savo įtaką antroji tokia kilminga giminė po Radvilų, kaip kilo konfliktas, tai 1390 metais Vytautas Didysis, čia turbūt istorijai toks irgi nelabai minimas faktas, atsivedęs didelį būrį užsienio riterių, tarp jų buvo ir anglų karališkose šeimos atstovai, atakavo kreivąjį miestą. Ir jam pavyko tą sugriauti, sudeginti, neliko nei pėdsako. Labai įdomu yra tai, kad anglų istorikai savo archyvose surado algalapius, kuriais Lietuvos didžioji kunigaikštystė išmokėjo atlyginimus anglų specialistams, sprogdintojams, miners, minuotojams. Tai yra viena iš versijų, kaip pavyko įveikti šitą kreivąją pilį, kurios pietinis krantas buvo labai status, rytinė, vakarinė ir
Šiaurinė dalis buvo labai apsaugotas gamtinių kliūčių, labai buvo reljefas nelygus ir labai buvo padaryta daug labai tokių vadinamų kišenių, į kurias papuolęs priešas kryžminė ugnim buvo labai lengvai sunaikinamas. Kaip pavyko, suprantat, įsiveržti iš pietų pusės, Vilnios tada nebuvo, Vilnė tekėjo kita vaga, buvo ten sausa. Kaip Vytautui pavyko, suprantat, įveikti šitą neįveikiamą pylį, tą miestą, apie kurį jo gaila buvo pasakęs, ją galima įveikti tik tai klasta arba apgaulė, arba išdavystė. Tai yra viena iš versijų, kad tai buvo pasikasta specialių būdų po šlaitu, padegtas tas šlaitas, griuvo atramos ir griuvo ta medinė siena. Tai o tokia yra, kaip sakant, tokia miesto liūtis. Bet tai žinoma, ne vien tik tai pristabdė miesto augimą į šiaurę. Dabartinio Sapiegų parko, Sapiegų rūmų dalyje, Petro Povilo bažnyčios dalyje buvo senovės lietuvių pagonių šventvietė, giraitė, kurioje buvo šventosios Mildos šventikla ir yra labai tikslių duomenų įrodymų, kad Sapiegų rūmai išaugo buvusios Mildos šventiklos vietoje. Taigi šita teritorija buvo lyg ir tokia tabu, į ją miestas nesiveržė, nes tai buvo šventoji vieta. Na toliau, kaip aš minėjau, vystėsi pagal magistrales. Į pietus, kadangi buvo labai glaudus ryšiai su Krokuva, tai vystėsi daugiausiai keliai pietinėje dalyje. Čia dabartinės Rotušės aikštės vietoje buvo sankryža, iš kurios vedė keliai į Medininkus, į Trakus, į Kauno pusę. O Antakalnio pagrindinė trasa taip ir ėjo, kaip ir dabar Antakalnio gatvė. Šita trasa ėjo ir kazokai 17 amžiaus viduryje. Prancūzai vyjo caro kariuomenę, iš čia grįžo sumušta prancūzų didžioji armija, kaip tik būtent šita Antakalnio trasa. Taigi, tokia Antakalnio yra užuomazga. Vėliau čia pradėjo kurtis didikai, čia žvejai buvo pareiginiari tik tai daugiausiai, bet didžiosios teritorijos buvo valdomos didikų sluškų Sapiegų. Apie tos rūmus yra labai daug parašyta, labai iškilmingi, labai ištaigingi rūmai ir labai džiugu, kad Sapiegų rūmai yra restauruojami. O sluškų rūmų laukia labai neaiškus likimas. Šiuo metu jie priklauso muzikos ir teatro akademijai, bet kadangi mano turimomis žiniomis jiems yra skirtas plotas statyti studentų miestelį Olandų gatvėje, tai matomai, kad šitie rūmai taip ir dar ir liks ir vėlgi nepanaudoti. O jų likimas labai liūdnas, nes ko ten nebūtų. Kareivinės, ir licėjus, ir bravaras, ir lentvė, ir galų galia kalėjimas, proftechninė mokykla, kurią mes atsimenam nuo sovietinių laikų. Ir matyti, kad tas prakeiksmas, kurį įrašė tik pastačiosios rūmus, nežinomo piktavalio ranka, smala ant sienų, kad tebūnė šitie rūmai prakeikti ir tegul jie atitenka vis kitam nusikaltėliai. Tai vat matyt, kad šitas toksai palinkėjimas, nes Luškos, kaip ir Sapiegos, nebuvo labai didelis šventeivas, matyt, kad šitas prakeiksmas lydi tos rūmus, net ir šiai dienai mes jiems nerandam tinkamos paskirties. Na, kalbant apie Vilnių, galima būtų kalbėti labai apie senamestį ir apie Antakalnį labai daug. Čia yra ir inžinierinių dalykų, kurie yra labai įdomus ir tai ir lėmė irgi Antakalnio vystymasi. Kadangi tai yra miesto dalis prie Neries su aiškiu nuolydžiu į upės pusę, čia buvo labai nesunku spręsti vandens tiekimo, kanalizacijos nuotekų nuleidimą. Viskas vyko natūraliai, nes kaip tik tas kairysis Neries krantas yra labai gausus šaltinių ir jeigu kas Antakalnį gyvenat ar matot, nuolatos pastebėti žmonės dar šiandieną su dideliais stiklainiais kylančius iš šlaito nešančius iš šaltinių labai gardų vandenį, kuris trykšta iš kairiojo kranto
šaltinių. Na, bendrai Vilniui labai buvo įdomu, kad 16 amžiuje Vilnius savo vandeniu buvo aprūpintas daug geriau negu kiti Europos miestai. Tai yra labai paradoksalu. Tai buvo garsiosios vingrių versmės, vandens šaltinių versmės, kurias, kadangi miesto teritorija reljefas leidosi iš ten link pilies, tai leido didikams panaudoti šitą nuolydį ir mediniais įskoptais ąžuolo kamieno vamzdžiais šitas vanduo buvo leidžiamas tais dirbtinais vamzdžiais iki žemutinės pilies. Labai įdomu ir tai, kad šitą vandentekį tiesias žymusis Vilniaus pilininkas Ulrichas Hozijus, vokietis, jis turėjo savo namą dabartinės Vokiečių gatvės Žemaičių alūdės vietoje, buvo savo atsivedęs nedidelį diametro vandentekį į savo būstą. Tai čia toks irgi šiandien labai suprantamas dalykas, kad pirštai truputį atlenkti į save. Nu, labai tokia įdomi detalė, kad šitos vamzdžius, tu jas labai buvo nelengva pagaminti, reikėdavo išdeginti vidų. Kai juos sukraudavo prieš užkastant į žemę ir paleidžiant vandenį, iš po nakties labai daug jų dingdavo. Manęs pavogdavo tiesiog malkoms. Buvo vilniečių irgi tuo metu, irgi matyt, kaip sakant, įprastas dalykas, kad ne vietoj padėtas geras daiktas, taip pat suranda šeimininką. Tačiau to labai įdomi ir to vandentekio istorija, kad tiekėdamas upeliu nuo vingrių šaltinių, nuo žemutinės pilies, tas upelis virto vietoj vandens tiekimo šaltinio, vanduo labai buvo tinkamas, geriamas, jį naudojo miestiečiai, šiaurinės miesto dalies. Po to tapo kanalizacijos kloaka, į kurią buvo pilami nešvarumai, jie tekėjo ties dabartinė mokslo akademijos biblioteka, vadinama Kačiarga, ten įtekėjo į Nerį, ten tekėjo nuotekas. Tai štai jau vienas upelis, viršutinė dalis yra vandens tekėjas, žemutinė dalis, ta pati upelio srovė neždavo nuotekas. Na, čia buvo kalba apie mūsų Antakalnio tokias vietas, kurios yra mažiau žinomas, tai būtent šiaurinėje dalyje tai buvo hipodromas su tribūnom, didelėm tribūnom, totalizatorius veikė. Jisai veikė netgi hipodromas, netgi tarpukario metais. Ir čia 37 ar 38 metais hipodrome vyko Lenkijos kavalerijos varžybos, ieties ir kardo valdymo varžybos. 20 amžiaus pradžioje čia buvo parodomieji skrydžiai ir čia rusų pirmieji aviatoriai, garsusis jų lakūnas Utočkinas, čia su savo lėktuvais, lėktuvai primityvus, primindavo galbūt labiau etažerę, negu lėktuvą, čia padarė pirmosios skrydžius. Tai tokia yra istorija, kurią jūs rasite, atsiraskite šitą knygą. Na ir baigdamas, norėčiau šitos gražius žodžius Petro Vileišio adresu. Tai iš tikrųjų asmenybė verta daug didesnė dėmesį, negu jai skiriama šiuo metu. Tas paminklas, kurį pastatė broliams ir Vileišiams, nežinau kaip jums, man jis nelabai patinka. Man jis tokia primena buldozerio plūką tą priekyje, kurioje sėdė trys buldozerio dieninkai. Nu, bet tai jau čia kitas dalykas. Jo yra nepaprastai tikrai dideli nuopelnai. Ir ypatingai tai, kad pastatytose rūmose įvyko pirmoji dailės paroda, tai čia irgi yra pirmoji paukštė, po kurio susiformavo meno draugija ir į Lietuvą pradėjo plūsti dailininkai. Žinoma, visą tai vyko labai sunkiomis sąlygomis, labai skelbimai senai lietuvių kalbai. Pavyzdžiui, Antano Žmuzinavičiaus vieno iš šitos parodos labai aktyvių dalyvių, zitinė kortelė, jo specialybė buvo, nebuvo žodžio tapytojas, buvo tepliorius. Tepliorius, tai buvo laikoma, kad dailininko specializacija. Tai ir štai tiek, galėčiau pasakyti labai daug, bet ačiū jums dėmesį.
Galbūt gerbiama auditorija norėtų kažko paklausti, naudodamasi progą. Gal kažkas statotės arba pasistatės, pavyzdžiui, gyvenamą į namą ir nėra gėlo vandens. Tai profesorius pasakytų, kur gysla yra. Norėjau profesoriaus paklausti, apie trečią knygą taip ir nepasakėjus. Bijau ką nors prižadėti, nes iš tikrųjų jau jėgos nevertos. Turiu sumanymų, bet kiek ir tai pavyks realizuoti, priklausys nuo daug yra labai aplinkybė, nuo sveikatos būklės. Nu, 85 metai, tai čia yra didelė našta ir aš jau pradedu jausti tam tikrą nuovargį, kurio man iki šiol neteko jausti. Kokiu būtų dar klausimų iš auditorijos? Auditorijai bus labai įdomu, kaip susiklostė Vilnius senas, savo architektūrą pasižymintis miestas, kad jis neturi paupio miestams būdingos krantinės, apdorotos, aptaisytos granitų ir panašiai, taip kaip yra, kad mūsų kaimynų Latvijos sostinė Rygoje ir panašiai. Čia yra tokia labai viena įdomi aplinkybė, kadangi Neris buvo laivojama ir Vilnius buvo labai garsus upių uostas, čia buvo atplukdoma labai daug medienos, ypatingai iš šiaurinės dalies ir į priešrovę buvo traukiamos vidinės laivai, jos traukdavo, nu, prisimena Trepino paveikslą Burliokai, reiškia su didelė stora virve, traukdavo labai sunkus darbas priešrovę specialūs darbininkai. Šita virvė vadinasi Bičiava rusiškai ir buvo reikalavimas pagal Rusijos caro laivybos reikalavimus laivuojamų upių pakrantę palikti 10 sieksnių nuolaidžią, neapželdintą, neužsodintą, kad galima būtų šitiems traukikams laivų prieš srovę eiti netrukdomai, suprantant, kad jokie paskui netrukdytų. Tai buvo nepaprastai sunkus darbas, nes reikėjo veikti ne vien tik tai srovę, bet specialus vairai kreipdavo laivus, kad jį suktų į vagos vidurį, o tuo tarpu traukdavo, kaip sakant, į pakraštį. Tai buvo šitas labai sunku. Ir antras, kadangi tai buvo vis tik tai ir krūmų, ir visokių kitokių dar galbūt nelygumų, tai šita virvė buvo pririšama ne prie laivo galvų galio, prie nosies, bet prie aukštai iškelto stiebo viršūnės. Tai įsivaizduokit, tempti laivą už stiebo viršūnės buvo nepaprastai sunku. Tai vat viena tokia aplinkybė ir kita. Caro laikais buvo labai niekinama mūsų paveldas ir naikinami architektūros paminklai ir pavadė tai, kad atliktas naujojo Vilniaus miesto plėtros planas numatė dabartinę centrinę miesto dalį, prospektą Gedimino, tai buvo ir centrinė gatvė, ne taip, kaip buvo reikalaujama. Jeigu jūs žiūrėsit nuo Gedimino prospekto ašies į katedros pusę, matysite, kad šita ašis atsirėmė toli gražu ne į katedros fasado vidurį, kas yra beveik 100% reikalavimai, bet į kairį į katedros kampą. Labai nedaug reikėjo patraukti, kaip sakant, šitą ašies įsmigimo tašką truputį į upės pusę ir pakreipti šiek tiek į rytus ašį. Tai mes turėtumėm tada idealų kompleksą, architektūrinį kompleksą, reiškia centrinė gatvė, užsidaro perspektyvą gražių katedros fasadų. Šiuo metu mes matom, kaip sakant, plyšį ir čia specialistas, urbanistikoje išmanantis, atvažiavęs, pamatęs tą situaciją, sakys taip, arba pastatytas pastatas buvo labai nemokšiškai, arba, kas iš tikrųjų buvo nutiesta magistralė, nesilaikant tų elementarių urbanistikos žaidimo taisyklių. Ačiū. Dar būtų klausimų. Prarastų šansus Antakalnio, ar jis vertas tik tai mokyklų ir ligoninių?
ar solidesnių kultūros pastatų nebūtų vertas, koks jūsų požiūris, žinoma, ne avulio. Na taip, jūs labai teisus, yra susikūrusi Antakalnio bendruomenė, labai aktyvi, jie eina labai daug antakalniečių, žymių, žmonių turinčių svorį, didelį svorį ir vyriausybė, ir mūsų Seime. Ir man atrodo, kad Antakalnis turi labai gražias perspektyvas vystytis kaip toks kultūros, medicinos ir aukštojo mokslo įstaigų rajonas. Jokių būdų čia neturėtų būti vykdoma labai aukštų ofisų statyba. Žinokit, atvažiavę užsienio specialistai, kuriuos vedžiojam po Vilnių, iš anos pusės, nuo Žirmūnų pusės stebė į Antakalnio panoramą ir žavėsi tuo, kad beveik nepraduria šito silueto žalios linijos, miško linijos, aukštuminiai pasatai. Tiesa, vienas ant kairėje ties troleibusų žiedo yra 19 aukštų iškilęs, bet toliau yra visi kiti pasatai žemesni negu šita žalia linija. Tai vat, man atrodo, kad laikantis to principo, kad nepradurti šitos reliefo linijos, žalios linijos su pastatais, čia reikėtų labai būti atsargiai su aukštumine statyba. Prisimenu, aš atvažiavęs į Vilnių, žavėjausi viena vieta, kur nuo Antakalnio šlaitų, nuo sapeginės, žalia tokia srovė, žalias upelis įtekėjo iki pat centrinės rajono gatvės, tai buvo tarp klinikų ir buvusio statybos technikumo bendrabučio, jeigu įsivaizduojate tą vietą. Buvo likusi žalia properša, tokia žalia graži, bet dėja architektai Daliuškis amžinatilsį žadėjo, kad jis išsaugos šitą, bet vėliau čia nepriklausomos Lietuvos laikais vis tik tai įspraudė ten gana pasiturinčių žmonių kooperatinį namą ir šitą nukirtą tą žalią versmę. Taip kad aš manau, kad statant reiktų būti labai atsargiems ir čia jokių būdų, nei jokios pramonės įmonės šiukštų, tai yra žalias rajonas, nebuvo ir neturėtų. Dėkojame profesoriui. Kadangi mūsų...